Na štai, šiandien ypatinga kelionė. Važiuosim į pasakišką vietą. Ir aš pasidalinsiu su jumis tą nuostabią, nuostabią vietovę. Keliaujam. Gražu, eik tu savo. Štai ir atkeliavau į pasakų miestą, į kalėdų pasakų miestą, kadangi šitas mano kanalas yra ne vien tik tais paskaitos psichologiniai tokie pasvarstymai, filosofiniai pasvarstymai, bet ir norisi šiek tiek įnešti kažkokios ramybės, džiaugsmo, šilumos, kartais šventinės nuotaikos, nes tokie dalykai žmonėms iš tikrųjų svarbus. Na, o šiandien, kaip ir sakau, atvažiavau į tokią labai įdomią vietą ir aš jau čia stoviu ir labai greitai jūs irgi pamatysite, kurgi aš randuosi. Na ką. Tadam. Tikiuosi, šitas gražus vaizdelis ir jums sušildys širdis ir šiek tiek užmiršite visas tas blogybės, kurios vyksta šiomis dienomis mūsų pasaulyje. Ir pasižiūrėsite, kiek gražių dalykų yra aplink mus. Jau maždaug 3, ar man atrodo 3 metus iš eilės Širvintų miesto eglutės vis patekdavo tarp vienų gražiausių miesto eglučių. Tad šiemet aš manau vėl mūsų šita eglutė nenusileidžia ir vėl viena bus tarp nuostabiausių, gražiausių eglučių. Aišku, kiekvienas turi savo skonį. Kiekvienam patinka skirtingi dalykai, bet pasižiūrėkit, kaip čia nuostabu. Sakysiu vieną dar paslaptį, ogi Širvintos visai netoli nuo Vilniaus. Tada! Ar panašus į senis? Dar kartą. Tas geras. Ok, nusiraminai? Tada! Ar panašus į senis šaltį? Varsdą turiu šiokį tokį. Na štai, pasižiūrėjome glutę. Dabar einam, ten mačiau tokią dovanėlę stovi. Einam, pasižiūrėsim. Kol skraidžiau su dronu, labai sušalau. Bet dabar atėjo laikas šiek tiek pabendrauti su jumis, tai štai ir ta dovana. Šitas video tiesiog toks artėjant kalėdoms, artėjant naujiems metams. Toks pasibuvimas toliau nuo visų kompiuterių,
išlėkiau pabūt grinam ore, aišku, su kaukė, bet užtat pasijaučiau kaip per kokias atostogas, lyg atostogaučiau, ilsėčiausi, matydamas savo mielą miestą, taip gražiai pasipuošusi. Taigi šitą video dalinuosi su jumis, šitais vaizdais, ir čia dovana jums. Štai čia suradau daug eglučių. Pasižiūrėkit. Kažkaip atvažiuoju į savo gimtą miestą ir čia jautiesi tokiam kaip pasakoj. Šiame eglyne net ir sniego radau. O, žiūrėkit, ką pamačiau. Vau! Ten tas miškelis. Reikia gal ir ten nueit pasižiūrėti. Pabandom nueiti tą miškelį. Pasižiūrėsim, kaip ten atrodo. Ten, man atrodo, girdėjau, kažkas minėjo, kad ir kalėdinė muzika groja. Reikia eit patikrinti. Kad patekti tą miškelį, reikia keliauti štai šituo tiltu. Labai lengvas praėjimas ir greitas. Ir dar koks gražus. Apšviestas taip pat kalėdiniam lemputėm. Keliaujam ten, pasižiūrėsim, kas ten įdomaus yra. Let's go! Štai aš ir šitam miškelį. Wow! Kaip čia, taip nemoku pasakyt. Wow! Čia toks kalėdinis jausmas apima. Patarčiau čia ir jums apsilankyti, pasižiūrėkit, kaip čia nuostabu ir gražu. Čia, kur ką tik buvau, tai čia tas pats miškelis, kur filmavau video apie mokymąsi online. Tai ten dienos metu, čia, kur labai daug briedžių visokių, visokie soliukai, statulos, tai štai kas į ką pavirto. Briedžių takelis, briedžių miškelis pasidarė kalėdinis. Štai čia vasarą šitoj vietoj būdavo labai gražus fontanėliai, bet ir žiemą, pasirodo, ir žiemą yra fontanas.